Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba šimetinėje Agrovizijos parodoje pristatė elektronines paslaugas skirtas modernėjantiems Lietuvos ūkiams. Projektas, kuris vadinasi Informavimo, konsultavimo ir mokymo elektroninės paslaugos vykdant integruotą augalų apsaugą, leis ūkininkams gauti informaciją apie skirtingose Lietuvos regionuose plintančias ligas ir kenkėjus bei jų antplūdžio prognozes. Taip pat bus galima susipažinti su ligų, kenkėjų, piktžolių ir augalų apsaugos produktų katalogais ir čia pat konsultuoti su specialistais. Projekte daug dėmesio skirta integruotai augalų apsaugai, tai yra visų galimų konkrečių atvejų augalų apsaugos kompleksiškam naudojimui. Čia be specialistų patarimų neapsieisim. Projekte taip pat numatytas ir nuotolinis žemdirbių ir konsultantų mokymas. Įgyvendinus projektą, sumažės žemdirbių išlaidos trašoms, darbo laiko sąnaudos, tuo pačiu jų produkcija taps labiau konkurencinga ir nemažiau svarbu bus tausojama gamta. Šitas projektas būtent ir yra skirtas, kad žemdirbiai, vykdydami savo augalų apsaugą nuo kenkėjų, vis tik naudotų kiek galima platesnį spektrą augalų apsaugos priemonių. Ne tik cheminės augalų apsaugos priemonės, bet ir taip vadinamas integruotasios augalų apsaugos priemonės, kurios yra ne tik, kaip sakiau, cheminė augalų apsauga, bet ir kitos agrotechninės priemonės. Žemės dirbimas, atitinkamos sparios ligom veislės parinkimas, na ir kita eilė. Tai vat mes, konsultavimo tarnybas su savo partneriais, Lietuvos agrarinių mokslų ir miškų mokslo centru, Aleksandro Stulginskio universitetu ir programos lyder centru įgyvendinama šitą projektą informavimo, konsultavimo ir mokymo elektroninės paslaugos, vykdant integruotą paslaugą, integruotą apsaugą. Ir kūrėme elektronines paslaugas žemdirbiams, kurie jas galės naudoti, priimant sprendimus dėl augalų apsaugos priemonių naudojimo. Informacinėme portale agroakademija.lt jau veikia elektroninė paslauga, kurią sukūrė Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnybos specialistai. Ir ši paslauga vadinasi ligų, kenkėjų ir piktžolių plitimo dinamika laukuose. Mūsų konsultantai kiekvieną savaitę atlieka stebėjimus ūkininkų laukuose, visoje Lietuvoje darome tos stebėjimus ir gautus duomenis suveda į šią informacinę sistemą. Šiuo metu taip pat yra kūriamos ir kitos dvi elektroninės paslaugos, tai viena iš jų bus 4 katalogai. Tai labai išsami informacija apie augalų ligas, kenkėjus, piktžolės ir augalų apsaugos produktus. Trečioji elektroninė paslauga tai bus konsultacijos integruotos augalų apsaugos klausimais. Tai šioje paslaugoje bus daug informacijos apie augalų veisles, apie sėją, apie žemės dirbimą, apie augalų atsparumą tam tikrom ligom. Tai bus mokslininkų straipsniai, kuriuos žemdirbiai galės skaityti, kaip aš sakau, ilgai žiemos vakarais. Ketvirta elektroninė paslauga yra nuotoliniai mokymai ūkininkams. Kodėl mes pasirinkom, kad būtini nuotoliniai mokymai ūkininkams? Dėl to, kad mūsų ūkiai yra nutolę visoje Lietuvos teritorijoje. Ir tiesiog jiems kartais neparanku mokytis važiuoti į kitą šalies kraštą arba net ir į savo rajoną. Bet mes nepamiršome tokios galimybės, kad ne visi mėgsta kompiuteris, ne visi pripratę. Ir atsižvelgdami į visų poreikius, ir pagal amžių, ir pagal poreikį, ir pagal pomėgius, mes sugalvojom 4 elektronines paslaugas, kurios bus priimtinos visiems. Pirma kategorija bus žmonių, kurie galės rinktis auditorijose ir klausyti lektorių, kuris tiesiog bus per nuotolį, uždavinėti jam tiesiogiai klausimus ir tarkim Utenos lektorius galės mielai mokyti Tauragės, Plungės ar Telšių ūkininkus ir tiesiogiai uždavinėti klausimus. Kitas variantas yra daugiau orientuotas į tuos žmonės, kurie yra tikrai labai užimti ir, tarkim, nori mokytis laisvu savo laiku. Jie galės naudoti įrašytus mokymus, ten yra ir vertinimo sistemos ir visi kiti dalykai, kurie leis jiems išlaikyti ir gauti pažymėjimus. Pačias tematikas mes pasirinkome atsižvelgdami, kokie reikalavimai yra taikomi ūkiams. Ir tie kursai, kurie yra privalomi, kad jie pirmieji papultų į nuotolinę sistemą ir būtų labiausiai prieinami ūkininkams. Realiai rudenį mes jau pradėsim bandomuosius daryti mokymus ir tiesiog visus pakviesim. Ir kaip pasakyti, negabių nėra, reikia tik daugiau įdėti darbo ir tas viskas pavyksta. Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba su partneriais Lietuvos agrarinių ir miškų mokslo centru, Aleksandro Stulginskio universitetu, programos lyder ir žemdirbių mokymo metodikos centru, projektą informavimo, konsultavimo ir mokymo elektroninės paslaugos vykdant integruotą augalų apsaugą planuoja įgyvendinti iki 2015 metų, o elektroninėmis paslaugomis galės naudotis visi Lietuvos žemdirbiai.